Sveiki visi, su jumis Minecraft Darius ir mes šiandien žaidžiame Minecraft 1.7 išlikimą. Tai ačiū, kad užsukote pažiūrėti į šeštą dalį ir šiandieną mes nuveiksime labai daug ką. Tai ką, už kadro aš padariau labai nubaudų vieną dalyką, tai yra iškasiau 12 obsidiano ir manau, kad man jo neužteks, reikės vėliau dar biškį pasikasti, na, bet nesmė. Ir kitas dalykas, tai yra biškį susitvarkiau inventorius ir išlydžiau visus mūsų resursus, kuriuos turėjome. Tai, na, liko ir anglies nemažai, liko ir šito. Ir jo, turime tikrai daug geležies, turime dar 5 deimantus ir lapis lazulį nemažai. Ir, na, visokiausių kitų nesąmonių. Tai pirmą pradėsiu nuo to, kad man reikia nusimti derlių. Antrą, tai pasidarysime portalą dabar. Iš karto einame pasidaryti portalą į pragarą. Ir aš jį pasidarysiu. Let's think. Reikia kur nors geroj vietoj padaryti, kad jisai mums šiandien neduotų visokiausių tų baisių garsų. Ir jis galvoja, čia padarysim tokį vėliau gražų kelią. Ir aš galvoju, gal portalą reiktų daryti štai kur nors čia. Gal čia siena visai neblogai ir išeito. Čia vėliau pasidarysim taip gražiai ir fainai išeito. Tai reikia pasidaryti formą pirmą. Tai yra štai šitaip. Palaukit, ar man atrodo, ar... Nup. Sako, biškį pramaininau, nes pažiūrėjau telefoną. Gerai. Sudenam šitaip ir lieka 2 obsidiano. Na, nevermind. Tai ką, turime portalą į pragarą ir turime 30 blemba. Dėl viso ko, nors jelę, keliaujam. Reikia, aišku, pasiimti bent geležinių šarvus, bet kadangi nepaslėm košiai, tai tikiuosi, kad čia nieko blogo mums nebus. O, taip. Fuck. Gerai, atsiradom keivę. Ir man įdomu, kaip dabar man reikės išeiti. Gerai, tai pirma, neferekas. Galėsim pagaliau prisidaryti židinių. O tai yra gerai, plus girdžiu, kažkur kažkas dega, tai duoda irgi šansų, kad... A, man atrodo štai ten. Ok, viskas yra išeitis. Nefer Fortressas, kaip arti, jėga ir kvarcas. Man patinka. Gerai, aišku, čia esmės nieko ypatingo daug ir neprisidarysiu dabar šitą kvarcą, nes mažai gaunu, šitą galiu nuimti. Bogalais telefonas mano... Gerai, šiuo pasidėjau toliau. Galim pasidaryti šviesos sensorių, kur galėtume padaryti vėliau lempas, kur tik tais dieną, naktį įsijungiam. Ir apskritai kokių nesąmonių. O šiaip tai iš kvarco palauksiu fortune atnaujinimo, tada pagrindę visai įsimaininti, tada gausim daug kvarco, galėsim iš jo daug ką pasidaryti. Tai dabar... Nelabai ir tepsi moka mums jį kasinėti. Bet aš norėčiau įeiti į vidų. Pažiūrėti, kas čia gero bus. Reikės eiti pasimti... Tai yra šitų blaze raudų. Pasidarysim brewing standą. Brewing ar kažkas panašaus. Ir galėsim daryti stentuos. Kaip jie yra... Tai yra paušinus gamintis, nes man paušinų prireiks keliems dalykams ir vėliau pasakysiu kokiems, bet žinau tik tais tiek, kad man jų nerealiai reiks. Ir čia jau labai įdomi ta mūsų teritorija. Na jau nerealiai įdomi, bet iš tikrųjų nemažų resursų, man tai patinka, tai yra... Jo, palauksim, kol aš gausiu fortune, tada pradėsim mininti, nes dabar nelabai tepsimoka. Bet štai čia yra išėjimas. Jėga, ten vis tiek kažką rasim. Galiu iš esmės dabar niekur neimti, nes Soul Sandą vėliau pasiimsime, kai rasime Nefer vartus, kuriuos irgi nebus labai sunku čia rasti, tai galėsim užsiauginti namuose, bet kadangi dar neturim Blaze Raudų ir mums jų dar nelabai tereikia, tai kol kas pakentėsim be
šitų dalykų ir, man atrodo, keliaujam namai, nes, na, kol kas visko, ko pradžiai reikėjo, tai man užtenka. Kol kas daugiau nieko nereikia mums iš pragaro. Ten irgi yra. Na, nice. Iš tikrųjų žiauriai reikėjo tą teritoriją. Žiauriai. Tai va, dabar pradėsim nuo kitų dalykėlių. Tai, kaip sakiau, mums reikės fortune, ne? Tai jeigu mums reikės fortune, mums reikia pasidaryti enchanting table. O enchanting table, kad pasidarytume, mums reikės daug odos, reikės daug cukranendrių ir medienos nemažai. Tai galvoju, kodėlgi nepradėjus mums nuo cukranendrių, nes tai gan, na, gan sunkiai gaunamas dalykas. Ir aš galvoju, kodėlgi mums nenubėgus jų paieškoti. Tai yra, pirmą dabar bėgame prie cukranendrių, tai yra paieškosim, kur jų yra, aišku, prie vandens kažkur netoli, bet aš noriu bėgti kai kur kitur. Tai yra, pažiūrim, ar čia yra svampai, mums reikia svampų. Ir aš lyg kažkur žinau, kad kažkur turėtų būti jie, tik nesu užtikrintas. Mums reikia gauti slime ball. Žinote, su slime ballais galėtume pasidaryti šitą lasą. Iš laso su lasu galėtume prisitempti gyvūnų. Tai yra, pavyzdžiui, dvi karves. Pasidarom aptvarą. Na, atsivedam dar kokias dvi kiaules, du čikinus ir panašiai. Arba nors tiesiog iš kiaušinių, nežinau. Ir maždaug galima daryti fermas. Tai tiesiog ir maistas, ir oda, ir tokie dalykėliai. Tai, na jo, man to labai reiktų. Ir plius arkliui tai labai padėjęs, bet neturiu balno, reikės eiti iškot balno. Arba susižvejoti. Gerai, kaip matau, čia biškai komplikuota bus. Labai komplikuota. Žiūrėkit, dabar yra toks įdomus dalykas dar, kad tik tais, na, ne tik tais, bet greičiausiai, jeigu norim gauti šitų slime ballų, geriausia yra iškoti šitų. Užstrigo. Kaip tas yra, kaip tas yra, kaip tas yra, svampai, va, tipo tos klampynės. Nes, na, iš esmės, pažemė irgi galim rasti, bet ten, manau, kažkaip sunkiau yra ieškoti to. O, taip, radau. Tai va, klampynės jį aš rasiu. O, ten cukranė, oi, ne cukranė, esu. Tos aukštos gėlės, kurios sekiojasi savo lėgražas, vat, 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 atsiminiau. Tai ką, reikia bėgti čia ir dabar žiūrėkit. Įdomiausia dalis tame, kad jeigu mes norim rasti slime ballus klampynėse, reikia palaukti nakties. Bet dabar irgi ne kiekvieną naktį jie atsiranda. Šitie slime ballai atsiranda tik tais per pilnatį. Na, nežinau ar tik tais, bet per pilnatį jų būna daug. Kitu momentu nebūna daug. Tai nežinau ar būna ar nebūna, bet žinau tik tiek, kad pilnatis labai daug ką daro dėl slaimų atsiradimo ant paviršiaus. Tai mums reikia palaukti nakties ir aš kaip tik ką tik pamačiau, kad čia yra šitas kažkoks tunelis. Tai aš norėčiau eiti jį patikrinti. Žinote dėl ko? Nes tokiuose tuneliuose įmanoma rasti dungeonų, iš kurių gaučiau sedal, bet aišku, čia nieko neradau, tai kylam atgal. Ir labai gerai, iš tikrųjų, kad jau temsta. Tai va, kol dar sutems, galim ką nors pakalbėti. Tai jo, šiaip tai antrą kartą, antras video, kurį filmuoju mokyklos momentu, tai yra dabar man yra, na, atsimenat, vienas video buvo, kad sakiau, oi, per pertrauką filmuoju, visi sako, what the fuck, kiek tavo pertraukos laiko trunka ir panašiai, tai dabar vėl lygiai tas pats. Ir tai yra ne tai, kad pertraukos, bet žinote, aukštesnėse klasėse, pavyzdžiui, nu, kaip dabar man 11 klasėje, tai būna taip dažnai, kad, na, tvarkaraštyje yra laisvų pamokų, tai yra, kad tiesiog laisva. Tai man šiandien turėjo būti vienas langas, bet atsitiko taip, kad prieš, na, mes tą laisvą pamoką vadinam langu. Tai prieš tą laisvą pamoką man nebuvo dar vienos pamokos, tai supratau, kad man yra dvi laisvos pamokos. Ir aš per tas dvi laisvas pamokas spėjau grįžti namo. Plius tai, kad man reikia iš Palangos į Šventąją važiuoti namo, tai irgi valandą laiko sugrįšiu, tai, na jo. Bet kaip sakant,
Spėjau, spėjau. Ir čia jau greitai sutems. Palauk, dar kartais aš ten. O, gali būti, kad ir ten buvau. Tai va. Tai jeigu kas nors norėjo sužinoti, kaip čia viskas vyksta, kodėl aš čia taip galiu būti namuose ir kurti video per pamokas. Ja. Tai, plema, žinot, 10 modų jau turiu. Mirk. Tai va, dar įdomus dalykas tai, kad X-ai yra antras palei galingumą ginklas. Tai jeigu neturite ginklo, X-ą irgi apsimoka naudoti. Na, aišku, dabar turiu deimantinį pikeksą, kuris daro daugiau damage'o. Vos ne kaip Stone Swordas, man atrodo. Tas good. Bet man dabar labai svai užtenka šito. Eina savo, šito odų gam daug. Gerai, oh my god, gi aš visą laiką ant peaceful lošiau. Štai dėl ko komentaruose jis man jau kelintą kartą rašo, dariau išsijung peaceful, aš nereaguoju, nes pamirštu. Oh my god, buvau vėl pamirštas. Ne, man gerai, kad atsiminiau. Labai gerai, kad atsiminiau. Gerai, aš noriu šiek tiek dirto ir galėsiu užsidengti štai šitą nesąmonę. Nes man atrodo chujovai biški. Trupučiuką labai. Ai, nu, oh my god. Svordo tai neturiu. Tada pasigaminam du svordus. Time to strike. Gerai. Ir dabar turėtų atsirasti... Nors dėkim hard jola čia su tokiu normal. Reikia būti tikriems vyrams. Gerai, ten fainas miškas matau, tai yra Birch Forest, tai yra beržų miškas. Tiri-tirim, šitų parsinešiu pas savęs, jie man patinka. Reikės ir klėjus gal, o gal ir ne, nežinau. Ai va, koks menulis? O, jau man atrodo, matau, kad nepilnatis. Na, nepilnatis, bet turėtų būti vis tiek. Man atrodo, kad jie... Oh my god, jau matau. Gerai, reiškia, taip ir yra. Jeigu nori labai daug slaimų, tai reiškia, per pilnatį jų labai daug atsiranda. Man, na, aš tiesiog esu skaitęs Wikipedijai, kad nuo pilnaties kažkas priklauso su slaimų spawninimuose. Bet kaip matau, vis tiek jų atsispawnino. Na, čia yra keista, reikės gal perskaityti. O taip, slaimai, slaimai. Aišku, čia nėra labai smagiai po vandeniu kapotis. Bet no over choice. Oh shit. Oh shit, man reiks eiti. Eina savo, eina savo, aš turiu nuo jo eit lauk. Su skeletonais, apsitai skeletonai yra labai dabar stiprus. Baisė stiprus. Aš negaliu nuo jo prasileist. Nes aš labai lengvai galiu. Oh my god. Aš miręs. Eina sau! Kaip pogalais aš miriau, eina fucking sau! Nesąmonė. Maistas, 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 maistas. Keturi kokie tie... Oh my god. Gerai, I should run now. A lot. Oh my god, nu... Blemba, hardas yra sunkus, skeletonai. Bet fain, iš tikrųjų. Man tai patinka, nes pavyzdžiui... Palei mane, tai Minecraft'ą galėtų padaryti daug sunkesnį. Tai yra, dėkime, aš dabar miriau, tai aš dabar dėjoju, bet iš esmės, tai būtų dar įdomiau, kad dėkime naktį be šarvų galingų. Ir apsitai net vienam su šarvais būtų labai susidėtinga išgyventi, nes, na, dėkime senuosiuose Minecraft'ose ten alfa ir panašiai, tai tiesiog naktis... Iš saulę nusileisdavo, menulis pakildavo ir viskas namuose užsidarai ir bijai tu išeiti, nes, na, nerealiai maži šansai išgyventi, tiesiog tikrai buvo davo pavojinga. Plus tai, kad dabar Noršas norėjo tipo įdėti monstrą, kuris
būtų super baisus. Oh my god, ten pamatai bėgi, miršti, ten tipo siaubas. Aišku, jisai ir sukūrė tą Endermeną, bet jam tai nelabai pasisekė padaryti, nes na, jis nėra toks baisus. Bent jau, ką jisai žadėjo, tai tikėjausi tikrai kažką baisesnio. Šiaip tai žiauri fainai būtų, dėkim, naktis iš karto, o bijai išeit net, tiesiog, labai pavojinga. Aš kažkur manau, kad aš miriau štai ten. Blema, kaip dabar paimti reikės. Eina savo. Na, aš tikiuosi, kad išeisis, ką man padaryti. Kama kryperis. Dabar gailiuosi, kad šarvų nepasidariau. Vis dėlto reikėjo. Na gerai, daiktus atgavau. Tai yra not bad. Na, čia kaip sakant, man atkeršijo už tai, kad lošiau du epizodus ant peaceful. Tai, jo, kerštas saldus. Aišku, aš jau galvojau, kad tuoj išsitaškysiu, bet neišsitaškiau. Gerai, turiu šešis slime balls. Reikia paieškoti a little bit more. Nu jo, viską pasiėmiau, galim eiti kitur. Šešis lambolai, bet manau, man vis tiek daugiau reiktų. Mirk! Mėgs tavęs, nemėgsta. Štai ten yra slaimas. O zombiai tai nėra labai galingi, bet man vis tiek patinka jie. Galim šitą jau už... Eina savo, aš levelį praktinu savo, nu blemba. Na iš tikrųjų čia nemažai levelio buvo, bet... Žinau, aš žinau kaip iš tikrųjų galima greitai levelio pasimti, tai yra... Labai greitas būdas levelį gauti, tai yra... Oh my god, eiti šituos... kvarcą maininti. Kvarcas žiauri daug šikro duoda lygio. Jūs ką jokaujat iš tokio atstumo? Aš tikiuosi, kad jie viens kitą nori nusužudyti. Kur tas laimas? Ai, nu ten. Klema, ką daryti iš bijau skeletono? Ar jisai gal ateis, bet man reikia... Oh yeah. Gerai, aš manau, kad jį užmušiu. Ok, man kol kas sekasi tai padaryti. Plius jeigu mane skeletonai vandenį pagauna, man iš karto kapas yra. Man kapas. Nu tu... Kur ne? Gerai, pirmasis atsišaudžiau. Blemba, aš tuoj pasimsiu lanką ir tavį iškirsiu pats. Oh my god, man irgi reikės lanką pasidaryti. Ai va, ką atsiminiau? Eina sau, best thing ever. Man reikia pasigaminti mob grinderį. Jei niekas nesate girdėję, na tiksliau, aišku, kad esate girdėję, bet ne visi. Tai kas nesupranta, ką... Turiu omenyje, mob grinderis yra, na dėkime, žinote mob spawneris, ane? Ten, kai esame šalia, spawninasi mobai. Ir galima iš ten to pasidaryti, dėkime, mob spawner trepus. Tai yra, kad pasidarys specialią dėžę, kad stovėdamas vienoje vietoje, mobai spawninas, jie įkrenta į vandenį, iš karto pakyla į viršų ir nukrenta. Ir tau tai reikia... paspausti vieną mygtuką ir visus mobus tu surinkit, tai yra nužudai ir vien žodžiu taip labai expo galima daug gauti, labai daug itemų galim gauti ir panašiai. Bet yra dar vienas dalykas, iš kuris duoda itemus ir experience'ą visiškai iš nieko. Aš kažkada savo kanale buvau padaręs labai senai tutorialą, kurį jau esu ištynęs dėl muzikos copyright'o, ten biškų problemų buvo.
Tai galvoju, gal reiktų perkurti arba tiesiog per savo epizodą pasistatyti. Tai iš esmės jisai veikia šitaip. Reikia pasistatyti labai aukštai tamsų kambarį, kuris būtų labai tamsus ir ten būtų vandens tokie takai. Ir kai ten stovi tam tikru atstumu, tuose tamsiuose kambariuose labai daug atsisponina šitų. Nadėkim. Monstro, jo, monstro atsispoilina. Ir štai ten jie sukrenta su vandeniu, vien žodžiu, į ten tuos kanalus ir jie nukrenta ir nusižudo. Esmė tame, kad nereikia visiškai nieko, kainuoja pigiai, tiesiog reikia tai šiek tiek pastatyti ir tu gauni visus hostile mobų dropus. Tai yra, na dėkim, gunpowderio, bones su... Ten stringų, viską, zombių, ten to flash, nu, kruoči, nerealus dalykas. Ir aš galvoju, man reiktų neužilgo jį pasistatyti, nes visų pirma, gaučiau labai daug arrowsų. Visų antra, aš vėl pasiklydau. Na, nu, po galais kiek galima. Gerai, manau, ten. Man atrodo, kad ten yra. Štai ten buvo kalnai. Jo, man atrodo, ten ir yra. Ten yra tas miškas. Ir ten buvo kalnas. Tai reiškia, aš prie kalno kitoj pusėje ir gyvenu. Man atrodo, kad aš gyvenu štai. Jep, aš tai čia gyvenu. Param, param. Tai va. I hope so. Jo, čia 100% galiu duoti. Nu gerai, dim. Šimtas procentų aš ten gyvenu. O šit, būtent man čia reikėjo įkrist. Gerai, turime visko, ko reikia. Tai yra šegarkeinai, slime balai, nefirurek, portalas, awesome. Tai ką, iš karto galime šitų pridėti į krantinę mūsų. Pridėsim čia bele kaip dabar. Tai padėsiu į tą pusę, plus iš karto žinau komentarus, kad tavo saugink ant smėlio, nes greičiau auga, tai iš esmės nelabai tai yra įrodyta, nors nežinau, bet man vienodai, kol kas, nežinau, iš tikrųjų reikės pasakyti, nes kiek aš skaičiau, tai nėra skirtumo, kur jie yra padėti, jie auga vienodai. Tai va, dabar reikia tik tais dar vieną dalyką padaryti, tai yra neferekas. Ir štai šitas. Bum, turim laužą vėl. Okei, tai yra tiesiog fantastika. Du stringai ir man neužtenka, kad pasidaryčiau. Jo, na tai yra nelabai gerai, bet reikės eiti naktį tada pažudyti daugiau sliekų. Ui, kokių dar sliekų, blemba. Šitų reikės eiti pažudyti daugiau vorų ir taip išgausiu. Na tai ką, beliko vienas žuvelis sužvejoti ir kaip ir užtektų. Prašau. Nu, man tik balną išmesk ir aš būsiu pats laimingiausias žmogus pasaulyje. Gerai, kryperio nėra. Ja, kaip tada biški pataškė. O, žuvelė. Pirma žuvelė. Jėga. Man patinka. Galime ją išsikepti. Tai yra šitaip. Na. Tai ką, daugiau aš niekur nebepasakysiu. Reikia suvalgyti žuvelę tą progą. Arba tiesiog pasimti. Tai va, su jumis buvo Minecraft, susitiksime 7-ame paprasto išlikimo epizode. Ir vertinkite, komentuokite, laikinkite, prenumeruokite. Ate! Ups.